Vasara nelepina saulėtomis dienomis, o atostogos jau prasidėjo. Tad jeigu saulėti kurortai ne jūsų tikslas, kodėl neišbandžius kelionės po Lietuvą, išsinuomovus namą ant ratų, kitaip vadinamą kemperiu. Juolab, kad pasak specialistų, Lietuva tam puikiai tinka. Lietuvoje labai išvystyta infrastruktūra, kas liečia kempingus, kur apsistot. Kempingų labai daug, aš manyčiau, tiksliai bijau pasakyti, nes jų kiekvienais metais vis daugėja ir daugėja, bet per 30 gerų kempingų Lietuvoje yra, kur gali pasijungti elektrą, kur gali išleisti nuotekas, kur gali išpilti savo tualeto atliekas ir saugiai pasistatęs, saugiai mėgot, kad tau kažko tai nepadarys. Aišku, keliaujant ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje reikia stengtis saugių vietų, ieškant sustoti saugiose vietose. Nestot bet kur pakelėje, nestot neiškioj degalinėje, reikia apsidairyti, nes yra įvairių gudrių žmonių dabar, kurie mėgsta palandžiot po vidų kemperio, jeigu šeimininko nėra, o kad ir naktį papūsti kažkokių pipirinių dujų, kad tu geriau mėgotum. O kemperių žygeivių, kuriuos vienytų organizacijų taip pat yra Lietuvoje, viena iš jų tai Baltijos kemperio asociacija, kuri vienyje bendraminčius keliauninkus, kurie pavasarį darom atidarimą sezoną kemperių, rūdenį uždarimą ir tuo metu mes važiuojam 3-4 dienas, keliaujam po Lietuvą. Lietuvoje yra labai daug gražių vietų, kur galima pakeliauti ir tokiom didelėm grupėm, o vakarai sustoja, dalinamės savo įspūdžiais iš kelionių. Specialistai keliaujantiems kemperių patarė neplanuoti ilgų atstumų. Optimalus variantas per dieną įveikti 200-300 km, o kelionės skirti bent jau 2 savaitės. Kemperių turi važiuoti vidutiniškai dieną 200-250 km vidutinį atstumą. Vadinasi, per 14 ar ten 20 dienų pravažiuosi 4000 km. Bet tai bus tokių dienų, kai tu visai nevažiuoji, guli prie jūros ar žvejoji. O privalumas didelis, kad tu vežiesi virtuvę, šaldytuvą, miegamą lovą su savim, viskas važiuoja su tavim. Lietus lyja, tu sėdi viduje, šildaisi, prausiesi, maudaisi, ką nori darai, kavą geri, gražus oras, žvejoji tol, kol tau sveikatos yra žvejot, o nusibodo, sėdi, važiuoji kitą vietą. Vakarų Europos šalyse namelius ant ratų dažniausiai renkasi senjorai, užtat Lietuvoje jie itin populiarūs tarp šeimų su vaikais, mat suskaičiavus išlaidas vienam šeimos nariui, jos tikrai nebūna didelės. Jeigu važiuoja 5-6 žmonės, išvykos kaina tikrai nebus skausminga biudžetui. Vidutinė geros būklės kemperio kaina parai vasaros mėnesiais 100-130 eurų. Ji mažėja nuomojančią transporto priemonę ilgiau kaip savaitį arba kitų metų laiku. Populiariausia tai keliauti šeimai. Su draugais keliauti geriau draugai, tegul nuomojasi kitą kemperį, važiuoja su kitu, nes tai yra uždara erdvė ir yra mūsų praktikoje tokių atvejų, kai išsinuomoja didelį kemperį 7-vietį, 6-vietį, grįžta 4-vietį arba 3-vietį, susipyko, neišlaikė įtampos 14 dienų. Pirkti, nuomoti, vėlgi viskas priklauso nuo jūsų piniginės. Nuomos kainos vidutiniškai Lietuvoje ir Europoje jos yra susilyginę. Apytiksliai nuo 100 eurų iki 120 vidutinės klasės kemperis. Tame skaičiuje PVM'as. Tačiau Lietuvoje daugelis kompanijų nuomoja netrumpiau kaip 2 savaitėm kemperį, nes yra daug tokių skambučių, prašo joninėm, mindauginėm, 2-3 dienom dukra grįžo iš Olandijos, noriu 2 dienom pavažinėti, tai nespės nuomotojas plauti, valyti ir žiūrėti tos mašinos. Normalus laikas ir kuo daugiau dienų nuomoji, į visus puslapius nuomotojų įėjus, matysite, kuo daugiau dienų nuomojate, tuo kaina yra žemesnė. 17 metų kemperių verslę patirtį turintis Algimantas Lukoševičius teigia, kad pradžioje dauguma savo kelionėms rinkdavosi Skandinaviją. Dabargi keliaujama plačiau – Skandinavija, Italija, Portugalija, Ispanija. Labai populiari Kroatija, ją keliaujantys kemperiais renkasi net keletą metų paeiliui.